Sveiki visi gangsteriai, žaidžiame rankedą su Dailiumi. Dainius, va kaip matote, šalia mane stovi, neina parodyti. Nu, žodžiu, Ksinas, džinglerius, aš adikeris Ezas, darysi naują adikerio buildą ir tikiuosi laimėsime. Geras antra? Žiauriai. Ok. Judame į leinos. Gal invadinti, gal? Galim. Nu, gerai. Nu, realiai tik ta, kad Karime... Jo, jis neturėtų startuoti su jokiais spelais escape'o. No time to waste. Pasižiūrėjau ankstesniuose mūsų šitose filmuotose game'uose. Susipykęs pats su savo proto blemba. Pradedu minti, pasakoju, po to kažko užsijami, kad nebaigi minties ir nubėgi toliau kažką daryti. Know your environment. Good job. Ne, jau nebėg. Eik jau prie savo, spėsi dar nuėti, ne? Nu, redą pradėsim. Ksinui nėra didelis skirtumas, tik dabar man jau reiks damage'o. Nes aš pasiėmėjau charge'ą pirmą, kad ją čia pričiupt. Oh, fuck. Nu, nieko. Kas? Be reifo. Gausis. Over here. Gerai. Good. Very. Galės ateit gankinti, jie neturi flasho ginti. Early, reikia tik apsižiūrėkit, kad jie ir vardu kur nors ten neprisidėliotų. Hoj. Ir Fidelis dar lengvas kilos toksai. Jisai... Pasidėjo vardą į mūsų krūmą. Pamatysi, jis vėlai užknis. Nes situacija jau bus po to tokia, kad fieras 3 sekundės. Nu jo. Ateik jį nuo. Blue, nu pasimsiu, pas mane kombo dar nėra. Pasimetė trepą į savo viršutinį krūmą. Let's go. Jau Fidelis su pusė gyvybė. Jau paušinėlė. Over here. Careful. First. Blood. Ah, no! No! Mob. Turė to du hitai. Ir ignitas užmestas buvo, aš trečio levelio, tai žinai kiek hit pointsų daug turiu. Turiu viskai. Gerai, mes jau leino... Nežinau, bent jau iš damage'o laimim. Neaišku, kaip su krypais. Turbūt nelaimim, nes aš daug praleidau, žiūrėjau kitus leinius. I'll handle it. O, čia lane change'as reiktų suprasti, ja? Ja, Karimas lane? Ne, į midas atėjo. Tai jo, aš matau, bet aš tą ir turiu meni, kaip Karimas lane'as aš žaidžiu. Nu, jisai, aš nežinau, kodėl, bet... Jis ten nei lazeitina, nei ką nors kitą daro tiesiog. Nežinau, turi divinti į sunkų, yra baisiai. Hakas Adinas veikia, man įdomu dar. Kas Adinas džunklina? Taip, radikaliai Hebra pakeitė rolės, ja? Kaip iš džiunglių pusės įrakas?
Čia yra trepas kažkur įdėtas, nes mačiau dėjo. Pala, aš leisiu, jinai prieis pati. Jeigu vardą turite, aš tik tais flash'o galėčiau. Taigi beitas vyrai, jūs čia tikrai vizioną turit, būtumėt jau įlindę. Neturi vizioną, 100% duodų. Va, pasidėjo vardą į mūsų krūmiuką. Po dešinę, po... Nu, nuo jų pusės. Leinė. Viršutinė. Hekarisius! Potions, baby, potions. Gali pažiūrėti, kiek jie turi farmų ir kiek mes. Ta prasme, kiek aš ir kiek jų keit. Tu 3-4, pas jos 3-7. Pareidinėjai pasižiūrėsim, ar nepasivardinė. Nepasivardinė yra, sakau. Busi ready? Ką fokusinam? Nežinau, belio kurį pirmą, kurį šokį. Go! No problem! Go. Pataikiau dar. Ar dar turi? Dar. More pancakes! Ei. Na tai privalgiau. Pancake'ų ir pasiutau. Oh, bitch. Vėloju. Tai neįvyks. Nu, fuck. Kas čia darosi pastarosios game'us? Taip fallin' behind. Shit! Nu pizdum, palauk. Lizardą nusipirksiu. Ar per... ne. Gal perku? Šitą ir lošiuką. An enemy has been slain. Know your environment. Nicely, right? Aš nesupratau, žinok, iš kur damage'as parėjo, bet Hekarimas belia kaip per sprandą galvo 2 hitais pusę HP atėmiau. Žodžiu, damage'as nežinau, iš kur parėjo, bet aš patenkintas, neprieštarauju, kad pasikartotų dažniau. Ei, midas. Ir prisidirbo. Nu, blydino, nevykelis yra, nieko nepadarysiu, aš dabar jį pulsiu, bet... 300 HP. Vardu pridėta, jis jaučiu pabėgs nuo manęs, man nespėjus nieko jam padaryti. Taip ir įražė. And bitch out. Kaip pas jūs ten botame? Jau biškia problemų atsirado. Užtaikė porą gerų tokių, žinai, kad snukė. Sėlinu. Jau žino, gali vartus turėti. Nes mes tik atėjom. Sėdėjo. Pancake'ą. I have been. No time to waste. An ally has been slain. Ai, pasivardinu. Shit.
O, bitchhead. Kodėl jinai taip daro, nu? Ultimatas. Neturi manas. Išnaudojo, bandžiau Lulu gelbėti, nei durna. Aš ateinu, niekur nebekinu. Barjerą turi? Neturiu, nu tik išnaudoju. Turbūt matė mane įeinantį. Tu... Nu jo, jau turi tapę. Know your environment. No time to waste. Tačiau kad Lulu žiopla tiek įlindogi žino, kad esu su tokiais itemais damage'o nedaro. Jeigu mirs, taip. Dar muša. Aaaa! Kaip pisam! Kaip mes taip jis! I'm near, dude. I'm near. Caitlyn! I know, nigga. Nigga, guess what, nigga? I see you, nigga. Nope. Flashed. I don't mind. Paimsit? Hope. Paimsit ar man ultint? Ultinu, aš tenais. Oh shit, ne ten pa ultint. Boom! Nest! Listen now! I mean now you drop up! An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. Agreed! Let's go! It's all skill. Over here. Oi, nei tą pusę. Ir links me bass. Ultimate, right? Good job. Matai, kom jie yra žiauriai stiprus, pas jos toks stiliukas. Nestiprus, aš ne į tą pusę paleidau, juos nusišokau. Ir jie manęs vis tiek neužmušė. Fieras dar įsivaizduoji. Tu neini ją, pačiu tau ir paliek. No time to waste. Aš žinok, prieš tris nežinau, ką padarysim, jis nufierins, bet kurį prieis. Dar ultis pareina, per minionus, ten kur minionai stovi. You're right into a fucking trap. Ir nei vieną negriu, apis du metu, taveris negriu. Nu, šį geimą tikrai nemeskė, žinau, tikrai nemes. Na, žinau, mano tas debilizmas, suportą pasigavau, užmušiau, blet, išbėgdamas į trapą įminiau. Ką keitlyną turi? Už mane mažiau. Štom 3, aš dar kas ir farmą priekį. Aš biškėda dabar va nežinau. Batukus reikia damušti ir pradėti omeną.
Šį keimą jau šansas turim, jau apiligesnę kova, praeitą tai ten kiaušinis tiesiog mums spyrė ir viskas. Ir merkai redi. Ir aš žinok, pradedu mąstyti, kad ant džanglerio dėl rėtų pirkti Captain, tos enchantmentus ant bato. Tipo, grants 8% movement speed to nearby approaching allies. 200. Lulu vardą diegi, nu. Pumpuok tą turėtą tu tik taip. Dabar jau minionų nebėra, tai nėra ko ten palysti ir slovą gaut. Dabar ką, vėl įkliūsim kaip praeitą kartą, jo? Pareina, pareina, go, go, go. Ultis eina irgi. Bum. Bum. Oh, shit. Well, you do. Fuck it. Nežinau kažkaip čia ar mūsų, kad šitiek daug sušoka ant vieno targeto ar ką. Bet asistai visiškai goldo neduoda. Ką jinai tiek kartų mirė, jau pirmas kartas. Visoką gavau už žiūrėjį. Asistas ar kilas ten buvo? Asistas. Tai man tas pats šudas, tai čia žinai. Biškia abidna. Dar marų paturėtų palindau, žiūriu kažkaip negerai. Wow. Kaip tai įvyko? Kaip jis praėjo? Agreed. Einu, šeinu, nusipirinu. Gerai, ačiū. Kur žinas randas, nerandu? Fuck. Šmidas, aš midę, viskas gerai, vyrai. Dabar negerai grįžo tėvai. Varau įsileisti. Nesis apie geimas iš tikrųjų. Kad jie bus turbūt jį paėmė, jie čia keturiesiai išbėgo. Tai mes jam apačiu nugrausim. I'll handle it. Your team has destroyed a turret. Sounds dangerous. Kirtinėsim iš nugaros vas. Jie ten kažkur yra low. Shit. Ką misinau. Unstoppable.
Dainu. Na? Kodėl tu ten nuėjai? Kur? Senais prie jų. Aš turėjau išburstinti ir užmuštą gavosi. Pirmą fieras iš fiero atsigavau, pridešinau ir silence gavau. Ir reaktyvuoti tu nebegalėjau. No time to waste. Matei, du kart puoliau, du kart užgesino jis mane puolantį. Know your environment. No problem. Turėtais laimim, nežinau, draikai tarkim jų pusėje, bet kilais laimim, nežinau, kaip ant CS. Redas ant šitos likštynės. Aš tai laimiu ant CS. Fidlas dar čia patai. Šeinu, užmušiu šitą vardą, 10 sekundžių mikroko. Nemirė. Ne. Nu, su fightinam tavęs nebuvo šalia. Nu, tai kam fightinus? Nu, kad realiai tokia situacija, engage, na, ir nebuvo kažių kur pasidėti. Karimas minkštas turėtų būti, jisai... Baigiu šitą ir išeinamą. Levai. To fight'o metu realiai būtume buvę visi krūvoj. Oi, fuck. Visi krūvoj būtume buvę, būtume drąsiai laimėję, bet... Dabar jie definas, jie reikia, nežinau, varyti kitus lane'us bandyti. Tu čia prisibandysi, ką tu čia prisibandysi? Pauko turėt turim. Oh, bitch, no. Niekas nemirė, lau visi, bet... Pulsiu ją. Godlike.
7-0, kas 1 pusės. Let's go. Topas. Kiek tam mano mane kainuoja? Štuką reikia surinkti ir visiems šiaip pizda. Man ant tavo šaras rodo 0 stako. Viskas jau yra, 7 pėm. Reik damušt, aš po šitą varysiu gal į lovą. Gal. Atveikiausiai, nes priešingų atveju ramybės nebus, tai čia žinai. Nežinau, kurį nors iš jų fokusinčiau, bet... Kol aš po fieru stoviu, reikia, kad kažkas pasirūpintų. Ultima. Go, dabar turėtus. Ką dabar pasakys, pažiūrėsiu. Gražuolis, kurva. O, taip, genialu. Targi dabar, aš nežinau, aš pat bėginėju, bet... Kiek čia mum dar realiai, kokias 7-6 minutės ir turėtų gėjimas būt aiškus. Aha, man kažkaip... Turėčiau... Turėjau savo tą itemą. Dabar turiu ir dar adu nusipirkau. Dabar tai skaudės mano loseriams. Aišku, jie jau huntint veikiausiai užlipo, bet... O.
M rezistą galėčiau pasimti. Reik topą iš tikrųjų pušinti. Nu kažką reik daryti, realiai inhibą galim bandyti išsigrauti, jie ten defenso neturi. Tai jeigu fightins be turėto, šansus turėsim šiokius tokius. Tiek, kad jų spawnas labai netoliese. Sadinas tu fokus, nu iškart mariau. For fuck's sake, dealing damage, ar aš čia turiu viską atlikt. Oh, dead. Turė tą vieną, jo. Širį užtrunkam per ilgai, čia turėjo easy game'as, bus jau praktiškai pabaigtas, aš žinai, jei turėčiau tą vamaną nusijėmu. Kas čia įvyko? Kas buvo? Bėg. Manas nėra pas mane, aš neatiduosiu jam jo. Flash, man gerai. Manas nėra, negaliu nieko daryti. Mulkis. Nežinau, ką daryti. Ką, šitas kiaurai atbėga ir viskas? Tas veikėjas kiaurai atbėga ir va. Jo, jis ir didelis dengis dar. A, jeigu nemirštų, tai kasadinas dar atskrenda. Gal pirkti varmugą? Arba banči veilą, tada fiero negausi ir nušoks. Reikės. Defensų reikės. Kažkaip sustaina. Kai dar jis krenta, teisė. Tai jinaigi per hit points užšnioja. Žet buvo. Zedas pats kiri. Ir neužmužda. Negerai. Aš nesupratau, žinok, neišeina homeno išmest. Šitie kartų bandžiau. Šit. Tiesiog. Ką čia dabar padaryti? Realiai vieną leiną dar išvertę. Matai, botamas jis arčiausiai to, kad išgriuvęs būtų. Tai ten išgriauti, tai greitai supranti tą topą. Tik tais tiek, kad minionus atsivestų užtruks. Aš jau pradėjau pušintai. Ta, aš čia pakeliu, kad man bus iš... Zedas irgi šnekuitė, manau, pats nieko nepadaro. Užmuša vieną ir miršta iš karto. Šis dalės irgi gera idėja. Baroną nusimt. Gerai, iš tikrųjų, Keitlyne apačiojo mūsų, čia visi ateina. Žiūrėk, jau blue yra. Nenujame jokio praeitą kartą. Jų čia ir nemažai. Bet vision. Ketlina, jis dėti trepo ten ar kas nors dar padėjo. Agro paėmė.
Taima bain ir čia baigsis to, kad toje vienintelis Timo tankas nebus fighta. Risky, risky, risky. Gerai, jie visi išsibekina. Na ir šitaip elfo neturėdama tenai strinasi. Mepą žiūrėti. Tas mepas pas mane. Tik čia mepas. Neina mepą ten šūdas. Būčiau pasitempęs po savim, kad matyčiau visus, kas šalia eina. Gerai, dabar jau pas mane 200 AD, jau gerai. Tankas su tokiais statusais veikia jau. Be didesnių problemų. Blemba kokie jūs greiti. Aš movement speedo kvintas palieko ant šito neėjimo. Pas mane 307 movement speedas, tai kas čia greitis. Okei, okay, okei, okay, viskas, dabar reikia atsargiai čia. Einam ir visi eis. Tai dabar minionus išdėję yra, būtų atkirsti minionus, kad nepraeitų. Pulsime į strapą dėti krūmą. Ko jis ten darė? Nu ha. Pusia vėlina gavos šitas game. Nieko, beveik per teamfight'ą nepadariau, minionus atvečiu. Aš pats pasižiūrėjau, kad tas jau į fight'ą įlindas galvoju blemba. Nesinori flash'ant, pabėgėsiu. Nu va. Keista, kad mažai reidžių iš jų Timo per šią tą parėjo, kažkaip susitupėję, pasitaikė enemy.